žai, galvok. Kita pusė. Kita pusė, čia žai. Nedeginam. Dar, vyrukai, dar. Ora. Gerai. Dar ir ne iškart. Opa. Labai gerai. Opa. Apein. Gerai. Uždaryk. Kiek pranų buvo treniruotis? Vai geras, šunuolis pranai. Pareina. Ne, nu jaučias. Aišku, nebuvo taip, bet nepaisime. Uėj! Bet saliokas, tu pateikiš. Tai pirmą grai irgi pateikiš. Uėj! Gerai, Almi, įmušė. Gerai. Vėl tas pats iškirti. Pateikiau, tai vidurį padeda. Lop ir viskas. Ei! Turė! Nugara! Aurė! Užėk, suko. Nu! Šokam, ne šokam. Valiu, pašėk, valiu, kelk galvą, dėk. Valiu!